little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird and Betty the little snail. Always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? The rainbow. Vaivorykštė. Buvo lietinga vasaros diena. Boružėlė Dolita ir sraigis Beris liūdnai sėdėjo po didžiuliu lapu. Staiga išlindo saulė ir dangus vėl buvo žydras. Bet lietus nesiliovė. Netrukus danguje pasirodė spalvinga vaivorykštė. Kaip gražu, sušuko jie. Beris pagalvojo, kad būtų smagu užlipti ant vaivorykštės ir nušliuošti į kitą pusę. Bet pirmas bandymas nepavyko. Pabandysiu užlipti iš kitos pusės, tarė jis. Patikėk, ant vaivorykštės neįmanoma užlipti, pasakė Dolita sraigiui. Bet Beris sugalvojo naują planą. Pasinaudosiu kopėčiomis. Ak, Beri, nemanau, jog tai gera mintis, sunerimo Dolita. Ji buvo teisi, o Beris buvo piktas. Dolita bandė prablaškyti draugą. Eime pažaisti ką nors kitą. Bet Beris nenorėjo pasiduoti. Žiūrėk, Dolita, esu tikras, kad galėsiu ant jos užlipti nuo čia. Bet ir toji idėja neišdegė. Dolita pribėgo prie Berio. Tu sveikas? Man viskas gerai, suniurnėjo Beris. Jis buvo labai liūdnas ir Dolita visai bandė jį pralinksminti. Atnešiau tau gėlių, tarė jį maloniai. Bet Berio tai nepradžiugino. Netrukus nustojo lyti ir vaivorykštė dingo. Jie keliavo namo laikydamėsi už rankų ir Dolita kalbėjo sraigiui malonius dalykus. Pralinksmėk, Beri, už poryt bus tavo gimtadienis, esu tikra, gausi puikių dovanų. Grįžusi namo Dolita turėjo šaunų sumanimą. Berio gimtadieniui padarysiu vaivorykštę šliuožyklą, pasakė jis sau. Taip išsipildys jo svajonė, jis galės nušliuošti nuo vaivorykštės. Bitinas Baltazaras ir drugelė Matilda padėjo jai. Baltazaras, Dolita ir Matilda nudažė šliuožyklą įvairiaspalviais dažais, apvyniojo ją geltonų popieriumi ir aprišo mėlynų kaspinų. Trys draugai netgi tortą Beriui iškepė. Kai atėjo metas, Baltazaras ir Matilda nusivedė Berį į Dolitos namus, kur viskas buvo paruošta gimtadienio vakarėliui. Įteikime jam dovanas, sušuko Baltazaras ir Dolita įteikė Berį šokoladinį tortą. Tikra vaivorykštė, vaivorykštė šliuožykla. Ar galiu nušliuošti? Žinoma, atsakė Dolita. Beriui labai patiko į vaivorykštę šliuožykla. Išliuožė vėl ir vėl. Matilda su Baltazaru buvo tokie laimingi, kad pradėjo šokti. Žinai, Dolita, tarė Beris, tai tikrai puiki dovana. Ačiū. Niam. Daugybė draugų atėjo į gimtadienį. Ir žiogė Striksė, ir Kolorado vabalas Edvinas, ir laumžirgė Zefyra, ir net elneragis Saulius. Mažasis raigius leido visiems išbandyti jo naująją šliuožyklą. Beris, Dolita ir jų draugai šliuožė nuo vaivorykštės, kol sutemo. Tą vakarą Beris nuėjo miegoti labai laimingas. Koks šaunus buvo mano gimtadienis, atsiduso jis šypsodamasis. Berry and Dolly say, what will we learn today?
Vandeninė sraigė. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazara sėdėjo pievoje. Ir aš norėčiau turėti pusbrolį, tolimą savo giminaitį. Atsiduso Beris. Bet tu ir turi giminaitį, Beri. Vandeninė sraigė, galima sakyti, yra tavo pusbrolis, pasakė draugelį Matilda. Tikrai? Beris pašoko šypsodamasis. O kur gyvena vandeninė sraigė? Niekur. Nemanau, kad vandeninės sraigės egzistuoja. O taip, egzistuoja. Aš žinau, kur jis gyvena. Jo namelis yra tvenkinyje, kitoje miško pusėje. Visiška nesąmonė, pasakė bitinas. Gal eime prie tvenkinių ir patys pažiūrėsim. Keliaukit su manimi, aš jūs nuvešiu, pasiūlė draugams ežiukas Haris. Būsite ten dar nesutemus. Valio, sušuko Beris. Pasiimsiu degunies balionus, kad galėtume panerti iki tvenkinio dugno. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazara sulipo į ežiuko traukiamą vežimą ir iškeliavo prie tvenkinio. Buvo jau vakaras, kai jie pagaliau jį pamatė. Vežimas rieda! Sušuko bitinas, bet buvo jau per vėlų. Jų vežimas nuriedėjo tiesiai į vandenį. Šiandien jau vėlų ką nors daryti. Eime miegoti, o rytoj jūs visi galėsite panerti iki pat tvenkinio dugno. Esu tikras, kad rasite vežimą, nuramino juos Haris. Kita rytą Beris pabudo labai anksti. Žiūrėkit, vandens lelyje išsiskleidė, o ant jos lapo kažkas stovi ir mojuoja mums. Kas tu? Sveiki, aš vardu Moliuskas Simas ir gyvenu giliai tvenkinio dugne. Matai, Baltazarai, vandeninės sraigės visgi egzistuoja, nuo šiol turėsiu tikrą savo pusbrolį. Moliuskas Simas nesuprato, kodėl Beris taip džiaugiasi jį matydamas, bet Olita jam paaiškino, ko jį čia atkeliavo. Labai džiaugiuosi tave matydamas pusbrolį Berį, pasakė Moliuskas. Simai, ar padėsi mums rasti vežimą, kuris įriedėjo į vandenį? Paklausė Matilda. Mielai, sekite paskui, pakvietė jos Moliuskas. Taigi keturi draugai apsivilko maudymosi kostiumus ir nuplaukė iki pat tvenkinio dugno. Štai čia aš gyvenu, išdidžiai pareiškė Moliuskas Simas. Jie išgirdo bauginantį šnypštimą ir Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras išsigandę pasislėpė už namelių. Nebijokit, tai mano draugė vandens gyvatė. Vandens gyvatė, gal matei vežimą tvenkinio dugne? Laikykitės už manęs, aš jūs ten nuplukdysiu. Štai jis. Sušnypštė vandens gyvatė. Beris, Dolita, Baltazaras ir Matilda džiaugiasi, kad rado vežimą. Jums pavyko, pasakė Haris. Jam buvo smagu vėl matyti savo draugus. Plaukiam į kelionę po tvenkinį, pasiūlė Moliuskas Simas. Jie visi susėdo ant lelijos lapo ir Moliuskas Simas pradėjo irkluoti. Mūsų metas grįžti atgal, pasakė Dolita, kai pradėjo temti. O, pabūkim dar šiek tiek, maldavo Beris. Mes atvažiuosime čia kitą dieną, nuramino sraigių Matilda. Ežiukas Haris jau laukė jų. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras atsisveikino su Moliusku Simu ir iškeliavo namo. Kita diena Beris ir Dolita nupiešė spalvotus savo tolimųjų pusbrolių portretus. Barry and Dolly say, what will we learn today? Saulėgrąžos. Beris ir Dolita pavasarį sodino saulėgrąžų sėklas į žemę, laistė jas tol, kol pradėjo kaltis ūgliai.
Ūgliai pavirto mažais augalais, o šie pavirto dideliais augalais. Tada pasirodė pumpurai, kurie vasarą pražydo dailiais geltonais žiedais. Valio! Džiaugiasi draugai pamatę geltonas gėlės. Beris pastebėjo, kad ryte gėlės atsisuka į vieną pusę, o vakare į kitą. Žiūrėk, Dolita, jos sukioja galvas. Todėl, kad šios gėlės visada atsisuka į saulę, todėl jos ir vadinamos saulėgražomis. Kai saulė nusileido, saulėgražos nuleido galvas ir užmigo. Visi miško draugai kitą rytą pabudo nuo baisaus riksmo. O varge, kas nutiko? Mūsų gražiosios saulėgražos, verkė Dolita. Kas galėjo padaryti tokį siaubingą dalyką? Raudojo Beris. Kažkas apgraužė mūsų saulėgražų stiebus. Matilda nuplovė jų žaizdas ryto rasa, o Dolita jas aprišo švelniais žolių stiebeliais. Saulėgražos iš lėto vėl pradėjo šypsotis. Visi draugai susibūrė Baltazaro namuose ir sprendė, ką daryti. Ką dabar darysim? Kūkčiojo Beris. Kažkas turi budėti per naktį, aš būsiu pirmoji, ryštingai tarė Dolita. Boružėlį tyliai pasislėpė už krūmų ir atidžiai stebėjo saulėgražas. Laukti reikėjo neilgai. Netrukus pasirodė žiurkienas ir pradėjo graužti saulėgražus stiebus. Dolita iššoko iš slėptuvės ir suriko. Štiš! Tai išgazdino žiurkieną ir jis pabėgo. Ta naktį jis atgal nebegrįžo. Kita naktį saulėgražą saugojo Matilda, paskui Baltazaras, o paskui Saulius. Netrukus atėjo Berio eilė. Mažasis Raigius tyliai slėpėsi už krūmų ir laukė. Jis laukė ir laukė, kol galiausiai užmigo. Jo nepažadino net saulėgražų stiebų graužimo garsas. O varge, turbūt užmigau. Aš neapsaugojau saulėgražų. Kūkčiojo Beris ryte pamatęs liūdnai nulinkusią saulėgražas. Beris užmigo. Jis miegojo, kol žiurkienas vėl apgraužė stiebus. Kodėl jūs visi tokie liūdni? Paklausė daktaras Pelėda. Dolita jam pasakė, kas nutiko saulėgražoms. Manau, jums reikėtų pasikalbėti su žiurkėnu. Paprašykite jo nebegraužti stiebų, pasiūlė daktaras Pelėda. Štai jis miega krūmose, sušnabždėjo Beris. Triukšmas pažadino miegantį žiurkėną. Jis atrodė išsigandęs, o draugai buvo išsigandę žiurkėno. Nereikia mūsų bijoti. Mes tik norime paprašyti tavęs, kad nebegraužtų mūsų saulėgražų. Bet ką aš tuomet valgysiu? Paklausė žiurkėnas. Mes tau atnešim daug obolių ir morkų. Kur tu gyveni? Paklausė Sraigius. Aš neturiu savo namų, liūdnai atsakė žiurkėnas. Tu neturi namų? Nustebęs pakartojo Baltazaras. Tuomet mes tau pastatysim namą. Atnešė obolių, Beris atnešė sėklų, Matilda atnešė razinų, Baltazaras atnešė kiaulpienės lapų, o Saulius atnešė morkų. Mano naujasis namas šaunus, pasakė žiurkienas su plačia šypsena. Labai jums ačiū už šiuos skanėstus. Žiurkienas daugiau niekada nebegraužė saulėgražų stiebų ir jos linksmai šypsojosi Beriui su Dolita ir jų draugams visą likusią.